Taigi didžioji dalis mūsų kalbos yra tuščia. Yra dar vienas nesąmoningas žodis, kuris vadinamas meilė. Nesupykit ant manęs, išklausykit. Daugumai iš mūsų nepatinka viskas, ką padarėme gyvenime. Padarėme klaidų, neteisingai kažką apkaltiname. Taigi kartais tavo paties elgesys tau labai patinka, kartais mažiau patinka, o kartais visiškai nepatinka. Taigi meilė yra nepastovus dalykas. Netgi kai jūs susitokėte su kuo nors, kartais pastebit, kad tas žmogus jums labai patinka, kartais mažiau, kartais kaip aš galėjau nusiristi iki šito. Taigi meilė yra nepastovus dalykas. Todėl mes ir nesuprantam, kas vyksta. Kartais vaikinas yra sąlygotas visuomenės, kad jam patiktų mergina su atitinkamom formom, bet jis susitokia su mergina su kitokiom formom ir visada žiūri į kitokias moterų konfigūracijas. Ir jūs sakytumėt, kas ne taip su tuo vaikinu? Nieko, jis buvo šitaip užaugintas. Nėra gerų ar blogų žmonių, nėra kūrybingų ar tingių žmonių. Tai yra melas duotas jums jūsų šalies. Aš truputėlį jums apie tai papasakosiu. Jeigu tu būtum užaugintas Amazonės galvažudžių, tu būtum galvažudys. Ir jei aš tavęs paklausiu, ar tau neskauda širdies, kad tu turi 5 džiovintas galvas, jis atsakytų taip, mano brolis turi 20. Ar jis pamišęs? Ne, tai normalu jo kultūrai. Jeigu jūs būtumėt užaugintas senovės Romoje ir būtum krikščioniu, romėnai tikėjo į daug skirtingų dievų. Ir tu ateini su vienu dievu, tu turėtum būti išprotėjęs. Taigi jie padeda tave į areną tarp daug išalkusių liūtų. Ir jie marina liūtus badu savaitę prieš, kad turėtų gerą renginį. Tada jie nurengia krikščionis, kad liūtai galėtų juos lengvai sudraskyti. Visa romėnų šeima ateidavo pasižiūrėti šeštadienį ir sekmadienį, kaip krikščionis sušeriami liūtams. Ir romėnų vaikai sakydavo, tevelė, ar galėsime ir kitą savaitgalį ateiti pasižiūrėti, kaip krikščionis sušeriami liūtams. Jie elgsėsi gerai, sunelį. Taigi, ar tie žmonės nesveiki? Ne, tai normalu jų kultūrai. Lygiai taip pat kaip ir pas mus vyrų kautynės bokse, kur žiūrime vyrus daužančius vienas kito galvą. Visi dalykai, kuriuos mes darome, yra kvaili ir jiems dar toli iki civilizacijos. Mes dar nesame civilizuoti, todėl ir turime kalėjimus, policiją, karą ir kitas problemas, kurias turim, bereikalingas žmonių kančias, nes žmonės dar nesupranta. Mokyklos nemokslino žmonių, jos moko jūs būti sistemos raikteliu. Jie moko jūs būti dailide, inžinieriu, architektu. Visa tai yra klaidingos kryptis. Jie turėtų jūs mokyti, kaip tapti apibendrintai mąstančiu, kaip suprasti praeities istoriją, kurios trūksta visose mūsų universitetuose. Jie bus pašalinti ateityje ir žmonės bus auginami tapti bendrai matančiais. Taigi jie supras žmogaus elgesį, supras, kas padaro žmogų tokį, koks jis yra. Taigi visi iš mūsų esame užauginti tikėti, kad yra įvairių natūrų žmonės, kas iš tikrųjų yra melas. Jie sako, kad japonai negali suvokti technologijų, kad japonai negali suprasti kai kurių dalykų, ar prakeikti lenkai skirti tik tam, kad darytų atitinkamus darbus. Kad prakeikti italai tik atneša mafiją į šią šalį. Ir visas šis pyktis atsirado iš pigios vergijos. Kai airiai atvyko į šią šalį, jie dirbo už pusę tiek, kiek dirbo amerikiečiai. Taigi jie sakydavo, atsikratykime tų prakeiktų airių, jie yra negeri. Jie pasimdavo jų darbus, todėl jie pykdavo ant jų. Per didžiąją depresiją gamyklos iškabindavo ženklus, kad reikia pagalbininkų. Labai daug žmonių išsirikiavo, kad tik gautų darbų. Ir normalus amerikietis, normalus reiškia visiškai bukas, sakydavo, atsikratykime tų prakeiktų svetimšalių, atsikratykime prakeiktų filipiniečių. Todėl nesiekėlė grėsmė jų darbams, todėl jie taip darydavo. Rasinė diskriminacija yra dar iki šiol toleruojama, bet aš pasakysiu šitaip. Jei normalus Amerikos ar Graikijos ar Italijos kūdikis būtų užaugintas nacistinėje Vokietijoje ir ką te būtų matęs yra Heil Hitler, Deutschland über alles. Jie būtų buvę naciais. Jei būtum užaugintas Amerikoje, taip, serė, aš amerikietis ir tuo didžiuojasi. Dauguma amerikiečių nežino, kad prezidentas George'as Washingtonas turėjo 300 vergų. Šiandien jis būtų areštuotas, iškart.